Seabet – lažybos, lošimo automatai, ruletė. Seabet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Ir laukia rungtynės su Slovenija. Už tai sakėte, kad kaip ir nieko nelemiančios jos, kaip dabar atrodo po tų dviejų dienų? Nieko nelemiančios, kalbant apie kovą dėl medalių. O šiaip lemia taškus, lemia FIBA reitingą ir su komanda šnekėjom, kad turim pabaigti reikalą iki galo. Negalim rinktis, kada žaisti, kada nežaisti ir turim gerbti visų pirma savo komandą. Turim gerbti tos spalvas, už kurią žaidžiam ir padaryti darbą iki galo. Šiaip bendra prasme buvo smagu gana, kad kokią savaitę turbūt Lietuva gyveno tokių gerų laukimų, tų pergalių ir buvo smagu turėti tą jausmą. Tai taip, kad to turim neužmiršti ir toliau tęsti savo darbą. Yra toks principo reikalas laimėti prieš Slovėnus, kai pernai ir užpernai nepavyko? Yra. Jie tokia gana neberinkimų komanda, su daug pick and roll, su daug su tritaškius metančiais aukšto ūgiais. Bet be abejo, revanšuotis norim. Kaip galvojate, ar daug šiais Dončičius, ar šiais apskritai? Nežinau, mes tikimės, kiek ir vakar spaudoj buvo, kad jie žais, nes prisirenka daug žiūrovų. O kaip jūs patys, ar taupysit žaidėjus kažkiek, ar žaisit pilnų pajėgumų? Ne, mes žaisim dėl pergalės, žaisim pilnų pajėgumų ir atvažiavom čempionatą ir užsibaigsim. O vakar stebėjote Slovenijos rungtynės gyvai, kaip jums kaip treneriui atrodė Luka Dončičiaus emocijos, tas galbūt šiek tiek galvos pametimas lemiamas rungtynėse? Stebėjau negyvai, visas štabas žiūrėjau gyvai, aš tai stebėjau iš namų. Na, žinot, kai laimi, tai gerai, kai pralaimi, tada per daug nuėjo emocijas. Šiaip komanda labai daug didelį dėmesį kreipė ir teisėjavimą ir manau, kad tai jiems nemažai pamaišė. Ar išvados dėl rungtynės su Serbija liko tos pačios ir peržiūrėjus vaizdo įrašą? Tos pačios blogos rungtynės tiek puolime, tiek gynyboje. Pradedant energiją, baigiant fiziškumu ir sprendimais tiek žaidėjų, tiek trenerių, taip kad blogos rungtynės ir gaila, kad po tokių rungtynių neturim šansų pasitaisyti. Ką manote apie amerikiečių replikas, kad lietuvių žmogų ne krepšinio dėvai, ne va, tai dėl kepurėlių nešiojimo ir ležuvio rodo? Tai nemanau, kad turėčiau komentuoti amerikonų replikas. Ar jūs galvoje yra tas mintis, kas būtų, jeigu būtų? Yra, nu vis tiek užaugo. Buvo kažkiek pasitikėjimas augo Juodkalnyje, po to Graikija, po to Amerikos rinktinė. Na, tai tos viltis, kaip sakant, lūkesčiai augo, nors prieš čempionatą mums kaip niekas tų nekabino medalių. Vienu metu jau pradėjo sakyti, kad mes jau favoritai prieš Serbiją. Taip, kad tokios dviejopos nuomonės buvo, bet be abejo, mūsų tas pasitikėjimas augo ir labai gaila, kad tų ketvirtinių rungtynių, kaip ir visos jaunimo rinktinės, dėja ir vyrų rinktinė nesužaidė. Tai jau turbūt ir psichologinės problemos. Reikės Lietuvos krepšiniui daugiau psichologų, daugiau kitesnių charakterių, kad praeit šitą etapą. Mindaugas Kuzminskas ką tik išskyrė, kad būtent JAF mato kaip pagrindinę favoritą laimėti titulą. Sutinkat iš jūsų šią nuomonę? Labai permaininga, labai jauna rinktinė, taip kad manau, kad nesiryščiau spėti. Dabar visos keturios komandos ir Kanada gerai atrodo, ir vokiečiai, nors prie tokio savo lyderio pataikymo laimėjo vakar. Ir tie patys serbai su mumis sužaidė labai geras rungtynės, taip kad nesiryščiau lažintis iš didelės pinigų sumos. Bet turit tvirtą nuomonę dėl naudingiausio žaidėjo, kam būtų galima įteikti prizą? Čempionato? Na, man kol kas imponuoja Kanados Shai Gilchrist Alexander. Kalbant apie psichologinę pusę, sakėt, kad ta savaitė buvo įspūdinga, ne? Pakilimas emocinis, tada tauta susivienijo ir tada tas taigus nuosmukis. Kaip komanda priėmė iš tokį psichologinį smūgį, kaip atrodo ta būsena vidai po tokias taigus nuokryčių? Vakar buvo blogai, šiandien jau geriau. Kažkiek viena kita šypsena atsirado, na, žinot, į žemę nesulysi, turi tai išgyvent. Ir mūsų toks darbas yra išgyventos tos apendiaunus, taip vadinamos, galų galia krepšinis visada yra pergalė pralaimėjimas. Galbūt po čempionato prasidantį sezoną psichologinio prasme kaip tik išeisi naudą?
Pernai tai išėjo naudą, grįžom staigiai, kibom į darbus, pasikeitė rutina, pasikeitė mintis. Sakėt, nesutaupysit, o dėl Eimanto Bendžiaus kokia situacija? Eimantas Bendžius nežais ir greičiausiai čempionatas jau baigėsi, tai žaisė 11 žaidėjų. Ar galit specifikuoti, kas ten per traumą kulnas? Čia gal labiau mūsų daktarai pasakys gal. Jo, bet mes nusprendėm, kad jis nežais. Dar apie slovėnus kalbant, tai tautose, kai jie Sidekirskio gynybą prieš Dončičių, nors niekada to nesame matę, gal šiandien pamatysim pagaliau. Bus, nebūtinai Tadas tą vaidmenį dalinsis, bet tikrai bus situacijų, kai jisai bus. Apskritai slovėnus skiriasi žaidimas nuo praėjusių metų, kai Muričiaus nebeliko, Čančaro nebeliko. Kalbėjau ir su jų treneriu, kuris yra geras mano kolega, ir kažkiek jie prarado fiziškumo, kažkiek prarado universalumo. Man atrodo, kad jie yra silpnesnė komanda negu pernai. Ir jums turbūt. C-Bet. Lažybos. Lošimo automatai. Ruletė. C-Bet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.